Tokių penketukų, geras Krisa, Gabrielius Čelka, Modestas Kancleris, kovojantis dėl ginčio Kamalių, Luisas Stormarkas ir Laurinas Vaistaras prieš Vilniečių penketuką, kurie pirmie atkovoja Kamalių, Augustas Marčiulionis, Danielius Paslikas, taip pat aikštėje yra Matas Mačijauskas, Erikas Jarmolaevas ir Adas Šimonis. Toks Vilniečių penketukas ir pirmoji. Ryto ataka, pirmasis tolimas metimas netikslus. Marčiulionis sugriebė kamuolį, vienas iš geriausių ryto žaidėjų. Ir čia trys taškai. Adas Šimonis išveda į priekį savo ekipo sužaidus pusę minutės šiame finale. Geras Krisa organizuoja pirmąją kauniečių ataką. Ir geras perdavimas Stormarkas, du lengvi taškai iš pakrepščio klaida ryto gynyboje, nieko neliko pokreipšių prie Luisa Stormarko ir šiandien Vilniečiams aišku trūks Mareko Blaževičiaus. Jam kol kas galbūt šis turnyras ir nebuvo pats sėkmingiausias, jis buvo prognozuojama bus ryškiausia ryto žvaigždė šiame turnyre, na jis rinko per tris susitikimus grupės turnyre beveik po 13 taškų, tačiau galbūt kiek didesnio indėlio iš jo buvo atikimasi. Vilniuječiai ikipojo kol kas rezultatyviausias šiame turnyre yra Žalos Tubelis. Tiesa, jis šias rungtynės pradeda nuo suolo, kera skrisa vėl. Perdamas Tormarku šį stulyną kancleriui, kera skrisa dar bandė ištraukti šį kamolį. Tiesa, Vilniuječiai jį buvo atkovoja, kurį netrukus praranda. Ganėtinai nemažai čia susirinko šiandien žiūrovų stebėti šį lietuvišką finalą. Yra čia, aišku, ir Žalgerio, ir Rytos, ir galiu dabar kauniečio ataka, Laurinas Vaistaras, metimas kairę ranką, du taškai, skirtumas mažiai iki minimumo. Na, svarbu, aišku, kuriuo ekipą pirmiau veiks tą startinį jaudulį, kuris tikrai slegia abie ekipas. Ta spaudimo prideda ir tai, kad... Prita Žalgeris yra ta lietuviška krepšinio klasika, ne tik vyrų krepšinėje, tačiau ir jaunimo likmenyje. Tiek vieni, tiek kiti tikrai nori įrodyti savo pranašumą ir šiandien, manau, kovos ir nusiteikimo tikrai netrūks. Kauniečiai dabar turi galimybę išsiveržti pirmą kartą šios dienos rungtynėse į priekį, tą bando padaryti kancleris, jo tolimas metimas yra labai netikslus, nėra pats geriausias metikas iš toli kancleris ir jam suteikia laisvės Vilniečių gynyba, Marčilionis, jo metimas, Mačiauskas turėjo antrąją galimybę. Šiandien reikės ypatingai gero Mačiausko žaidimo, nerungtiniaujant Marekui Blaževičiui. Mačiauskas tapo pagrindiniu ryto vidurio poliai, kuris ir pradėjo rungtinės. Gabrielis Čelka prieš Marčelionį ūgio persvarą ir Čelka tą ūgio persvarą paverčia dviem taškais, bei pirmą kartą išveda į priekį Kauno Žalgerį 6-5. Jie yra priekyje, po truputį įsibėgėjo šis finalas. Ir šio finalo nugalėtojai pateks į pagrindinę Eurolygos jaunimo turnyrą. Gegužės 16-19 jis vyks Eurolygos finalinio ketvirto metu Vitorijoje. Praeisiais metais Belgrade Vilniečiai tapo čempionais. Finalėje veikia Romos Stelazūro ekipa. Aišku, šis sudėtis yra truputį pasikeitusi, nėra to. Turnyro naudingiausia žaidėjo Davidas Irvyčia, nėra šiandien negalinčio rantiniauti Mariko Blažėvičiaus, o čia Gabrielis Čelka, tolimas metimas ir Kauniečiai sportuoja 7-0. Jie dabar yra priekė, 4 taškais 9-5 pirmauja Kauno Žalgeris, šiame turnyre kol kas žygiuojantis be pralaimėjimų ir visus savo varžovus įveikęs ganėtinai užtikrintai. Kauniečiai pirmose turnyro rungtynėse nugalėjo Krasnodaro lokomotyvą 84-63, vėliau Kaunožalgeris Kauno 84-70 palaužė hospitalito ekipas. Pasipriešinimą, na ir vakar lėmimuose grupės rungtynėse kauniečiai sutaroja ir Paryžiaus FBB iki pas 72.58 Madestas kancleris. Trečiasis jo tolimas metimas ir visi jo metimai kol kas skrėja pro šalį. Nepavyko kancleriui pratesti kauniečių spurto, o čia Jarmalajevas gražiai suklaidina savo tuvaržavus. Ir du lengvi taškai iš pokrepšio, labai svarbus ir reikalingi taškai Vilniečiams, kurie vėl truputį papildo Vilniečių taškų kraiti. Marčilionis bandė perimti kamoliu, to jam padaryti nepavyksta. Marčilionis šiame turnyre perima net po tris kamolius. Puikiai jis vadovauja ryto atakams, per tris rungtynės renka po aštuonis taškus, beveik šešis rezultatinius perdavimus, tris perimtus kamolius ir šešiolika naudingumo balų. 16 metų ryto talentas spindi kol kas šiame turnirė. Legendinio Šarūno Marčelionio sunus. Mantas Rupšavičius pasirodė ant parketo ryto sudėtyje. Taip pat yra žalos tubelis, skeptikis dabar su Kamuliu ir čia šaukdyna Modesta kanclerį, numeta Šimonis, šis kiek sudėlsia ir dabar jau reikia metimo, spėja išmesti Kamulį Šimonis. Tiesa, tas metimas yra netikslus. Pavyzdingai apsigynė Kauno Žalgirio ekipa, Laurinas Vaistaras. Nepavyksia pelnyti taškų, maža tona, pačio vaistoro kamalys palieka aikštelę, apsigina ir Vilnius rytas, kurio gretose dar vienas kitimas. Marčielionė sėda Sienzuolo vietoje, jo Hubertas Pivoris, 18-asis numeris. Vos, 18 metų, vos 15 metų yra Hubertas Pivoris, šešimonės sudėtingas metimas netikslus. Gabrielis Čelkat kovoja kamalį. Kol, kol kas abie ekipos runtiniauja be pražangų. Pirmoji, kaip tik dabar, yra užfiksuota prieš Kera Krisa, kuris mes du baudos metimus, pražanga metimo metu. Vilnius rytas šiame turnyre iškovojo, kol kas dvi pergalės patyrė, patyrė vieną nesėkmę. Vilniečiai įveikė Maskvos SK ekipą 21 taškos skirtumu. Vėliau susitvarkė. Ir su Kopenhagos ekipa, tikliau pirmose rungtynėse susitvarkė su Kopenhagos ekipa, vėliau įveikė Maskvos Skaną ir trečiajame grupės susitikime Vilniečiai dviem taškais pralaimėjo Romos ekipai, tačiau tas pralaimėjimas, kaip galiausiai paaiškėjo, nieko nelėmė, o čia geras krisa perima Kamalį ir Laurinas Vaisturas neišnaudoja paikos galimybės pelnyti du taškus. Čia pirmoji ir kauniečių komandinė pražanga. Vaistarui užfiksuota pirmoji asmeninė pražanga. Kol kas per visą šią Eurolygos jaunimo turnyrų istoriją kauniečiai su vilniečiais yra susitikę du kartus. Atrankos turnyruose pirmą kartą 2013 metais vykusiame atrankos turnyre Šiaulėse tenai Vilniečiai finale sutriuškino Kalno Žalgiri 181, ten Vilniečius į priekį tempė Edvina Šeškus, rinkęs 26 taškus, taip pat Hedimina Žalelis pelnės 25 taškus. Kitose, kitą kartą šios dvi ekipos susitiko. Jaunimo turnyre, Eurolygos jaunimo atrankos turnyre, kuris vyko jau čia Kaune ir ten taip pat finale kauniečiai įveikė Vilničius 87-76, čia kancleris 2 taškai su pražanga ir pirmąjį kelinį kol kas sėkmingiau pradėjo ir pirmajame kelinėje geriau atrodo kauniečiai palaikomi savo žiūrovų. 12-7 jie yra priekyje ir dar kancleris tos mest vieną baudos metimą. Kancleris kol kas naudingiausias kauniečių žaidėjas šiame turnyre, renkantis net po 22 naudingumo balus. Antras toks kaunoje kipoje yra Keras Krisa, renkantis po 20 naudingumo balų. Abu šie žaidėjai dabar ant parketo kancleris prameta pirmąjį baudos metimą. Ir rezultatas lieka nepakytas Vilniečio ataka, Kasparas Jonauskas. Na, sudėtingos kol kas Vilniečio atakos, sunkiai metimai. Ir dabar Jonauskas prieš kelias varžovus bandė lietai prasiduršti linkrepšio. Jo metimas buvo labai sudėtingas. Apsigina kauniečiai, o čia dar kartą prasižengė Vilniaus ekipa, trečioji komandinių pražanga. Kauno ekipoje Keras Krisas sėda Sensuolo. Pankratievas pasirodant parkėto atsisėdo ir Luisas Tormulkas. Du Kauno Žalgirio legionieriai. Vilniečio ekipoje legionierių nėra šiame turnyre. Pankratievas dabar jis veržiasi linkrepšio. Reikia galvoti apie atakos užbaigimą, vaištaro metimas nuo baudų metimo linijos, besibaigiant atakai skirtam laikui yra tikslus. Ir Arvidas Gronskis, vyriausiasis ryto ekipos treneris, prašo minutės pertraukėlės. Čiems neatsiranda lyderių. Aišku, ta Mareko Blaževičiaus trauma galbūt kažkiek yra sukretė ir paveikė ir kitus ryto ekipo žaidėjus. Kauniečiai dabar bando paspausti po pertraukėlės ryto ekipo, kuri lengvai veikia tą spaudimą, tiesa, greitai išpulti nepavyksta ryto ekipai ir apštavičius dabar su kamuliu. Šį sezoną beje debitavęs jau ir BCFLK pirminybėse, atstovaudamas Pane Vežiuliu Atkabeliu, ten jis pelni du taškus ir būtent prieš Vilniaus ir ryto komandą apsigina dar kartą Kauno Žalgeris ir Pankratievas vėl su Kamaliu. Septintasis Žalgeriečių numeris, trys minutės lieka iki pirmojo kelinio pabaigos. Modestas kancleris čia pražanga polime. Nelėstinai pasidarbavo alkūnėmis kancleris ir jo pražanga polime. Antroji komanda, ne tik kauniečių pražanga, tačiau pražanga, kuri atiduoda kamuolį Vilniaus rytui, kurių gretose Matas Mačiauskas atsisėdo ant soliuko. Dabar žemesnis Vilniaus penketas ir ganėtinai mobilus. Ažalas tubelis turbūt bus tas penktasis numeris, dar viena kauniečių ekipos pražanga. Ir dabar abie ekipos yra prasižengusios po tris kartus, dar po vieną rezervę pražangą. Komandinė turi abi komandos, prates Vilniečiai ataka. Hubertas Pivoris, Ažalų Tubeliui, prieš Romos Telazūrą vakar jis surinko net 26 taškus, dabar jo metimas kairę ranką yra netikslus, Gabrielis Šelka klysta ir Tubelis Šisip išprovokuoja pražangą, turės galimybę mesti du baudos metimus. Naudingiausias ryto ekipos žaidėjas šiame Eurolygos jaunimo atrankos turnyre. Vaistaras keičia Modesta kanclerį, kuriam šių rungtynių pradžia kol kas nesiklosto labai gerai. Kalkas minus vienas naudingumo balas kanclerio sąskaito, o žalos tubelis prie baudų metimo linijos gali polgos pertraukos pelnyti taškus Vilnius rytui. Ta ir daro, pataiko pirmąjį baudos metimo tubelis, rungtiniaujantis nacionalinėje krepšinio lygoje Vilnius perlo ekipoje. Nemažai žaidėjų yra tiek ryto ekipoje, tiek žalgerio ekipoje, kurie rungtiniauja ir Nacionalinėje krepšinio lygoje Vilniečių ir Kauniečių dublerių gretose. Tos NK lygoje ten geriau sekasi Vilniaus perlo ekipai. Ir tarpusavio rungtynėse, dviejose rungtynėse Vilniečiai ten iškovojo dvi pergalės. Vilniečiai taip pat dabar prasižengė ketvirtąjį kartą, 2,5 minutės lieka iki pirmo kelinio pabaigos. Kirisa, perdamas mačioniai, jo tolimas metimas yra netikslus. Kauniečiai kol kas yra pataikę vos vieną tolimą metimą iš šešių, nekrenta kol kas tritaškai ir ryto ekipai. Vienas iš keturių, tai ryto ekipai apskritai nesiseka pataikyti, vos du dvitaškai jo šeštonių ir jau minėjau vienas tolimas metimas iš keturių. Devini taškai jau užpildyti per aštuonės minutės. Čia dar viena klaida. Šeštoji jau ryto ekipos klaida. Kauniečiai kol kas labiau brangina kamoli. Dvi klaidos. Ir kauniečiai geriau pataiko. Penki dvi taškai iš septynių pasiekė tikslą. Mačionis. Jo verpsė sudėtingas metimas. Taškų nėra. Mačionis grumėsi dėl kamoliu. Jį atkovoja tubelis. Ir čia. Galiausiai viskas baigėsi tom, kad prasižengė Kasparas Jonauskas. Ir ši pražanga jau siunčia prie baudų metimo linijos Žalgerio Estą, kuris šiame turnyre yra vienas iš geriausių šio turnyro žaidėjų ir ne tik į žaidėjų, tačiau ir apskritai žaidėjų. Spindi kol kas Žalgerio gretose Krisa. Dabar jis prie baudų metimo linijos. Pataiko pirmąjį baudos metimą. Šiame turnyre baudas jis meta 90 procentų tikslumu, taigi sunku tikėtis bent jau vieno netikslaus metimo. Keras pataiko ir antrąją baudą. Vėl truputį didina kauniečių pranašumą iki 7 taškų 16-9. Prie Kiežalgeris čia perima kamolį, Laurinas Vaistaras pasiteisina kauniečių spaudimas, Krisa iš toli. Na, šis metimas galėjo suduoti stiprus mūgi Vilniečiams, jų laimėjai neikrito kamolys ir dabar jau ryto atsakymas, Augustas Marčiulionis su kamoliu. Ieško galimybės kaip įmesti kamolį tubelį, to padaryti nepavyksta ir galiausiai ataka baigėsi Rupštavičius netikslių tolimų metimų, antrasis šansas Vilniečiams, Jonauskas į kairę pusę, kairę ranką ir du taškai. Du taškai, kurie mažina kauniečių persvarą iki penkių taškų, lieka vieną minutę pirmajame kėlinėje. Panašu, kad pirmąjį kėlinį laimės kauniečiai, juolab dabar mačiolis pelno taip pat du taškus. Rupštavičius prieš Davydą Rimkų, Rimkus taip pat pasirodė aikštelėje, pirmasis kauniečio ekipos numeris, taip pat rungtiniaujantis nacionalinėje krepšinio lygoje, šilutės ekipoje. Jo pražanga, kuri siunčia prie baudų metimo linijos Manta Rupštavičių. Išpanivežio kilės yra šis žaidėjas. Jam buvo 16 metų ir dabar jis meta du baudos metimus. Pirmasis apmaudžiai išsisuka išlanko. Rupštavičius iki šio metimo buvo be taškų, dabar pelna jis. Pirmąjį tašką yra sėdasi ant suolo. Vietoje jo septintasis numeris Adas Šimonis. Čia pabando šiek tiek paspausti. Ir Vilniečiai savo žuvus, tačiau tai daugiau spaudimo imitacija, lengvai įveikia šį spaudimą Keras Krisa. Dabar jo metimas per tubelio rankas yra tikslus, na, galbūt kiek skubotas sprendimas, tačiau nugalėtai neteisėmi pataiko Keras Krisa ir čia veikiausiai paskutinė jau. Ataka pirmajame kėlinėje Vilniečiai turi galimybę užbaigti pirmąjį kėlinį, kuris yra sėkmingesnis Kauno Žalgerio jauniesiams talentams Marčiulionis ir čia žingsnius fiksuoja teisėjai. Nepatenkintas yra Marčiulionis, kuris pirmajame kėlinėje truputį perdegė. Jau tris kamolius jis prarado per pirmąjį kelinį ir taškų dar nėra pelnęs. Čia trys sekundės kauniečiams, keras krisa labai greitas ir sužingsniuoja ir keras krisa. Na, bet metimas bet kokiu atveju buvo netikslus. Baigėsi pirmasis kelinys, kuris sėkmingiau susiklostė kauniečiams. Jie yra prieke 2012 po pirmųjų dešimties minučių. Šiuo metu arčiau to kelio apie yra Kauno Žalgeris, jie yra priekyje prieš ryto iki po aštuoniais taškais, tačiau be abejo viskas dar prieš akis. Šiuose Šios, rungtynėse dar trys keliniai mažiausiai lieka šio reginio, antrąjį kelinį su kamoliu pradės aikštės šeimininkai, Kauno Žalgerio žaidėjai. Sėkmingiau jiems susiklosti tas pirmasis kelinis, 2012 jie yra priekyje. Vilniečiai kol kas stringa po lime, jau 8 kamuolį prarado ryto ekipa. Vien jų pagrindinis žaidėjas Marčielionis jau yra suklydęs 3 kartus ir Vilniečiai kol kas tragiškai atakoja krepšį, vos 4 tikslus metimai iš 14. Kauniečiai prastai metai iš toli, vienas iš 6, tačiau puikiai atakoja nuo 2 taškų zonos, 64 procentų tikslumas ir vos 3 kamuolį tai yra praradę Kauniečiai, na dabar jų ketvirtoji klaida. Ir dabar pirmoji Vilnius ryto ataka antrajame kilnie, kuri pasibaigė Šimonė dviem taškais iš distancijos, skirtumas mažėja iki šešių taškų. Na, beje, šios dvi ekipos visai greitai susitiks dar kartą karaliaus Mindaugo turnyro metu vasario 17 dieną, ten susikaus Vilnius ryto ir Kauno Žalgerio jaunieji žaidėjai, galbūt, aišku, tos sudėtis kiek skirsis nuo šių sudėčių, kurios dabar rungtiniauja. Tačiau tikrai, manau, bus ir žaidėjų iš abiejų ekipų ir dabar rungtiniaujančių. Vaistoro tolimas metimas ir pataiko Laurinas Vaistaras. Antrasis kauniečių tolimas metimas. Pirmąjį buvo pataikęs Šelka, dabar ir Vaistaras pataiko iš triu toškų zonos. Jis yra rezulta, rezultatyviausias kauniečių gretose septyni taškai. Jo sąskaitoje čia labai sudėtingas Jarmalajo metimas. Grumėsi dėl Kamalio Danielius Baslik ir pagirtina kova, tačiau galiausiai Kamalį atkovoja Kauno Žalgeris, kuris dabar bus su Kamaliu. Ir turės galimybę, galimybę pirmą kartą šios dienos rungtynėse padidinti savo pranašumą iki dvi ženklą dėl pranašumo. Pankratyvas dabar su Kamaliu, Laurinas Vaistaras jiems stato užtvarą, keičiasi ginamaisiais Vilniečiai, Mačionis dabar su Kamaliu, 8 sekundės atakai, Mačionio sudėtingas metimas yra netikslus ir Malajevas susirenka Kamaliu. Marčiulionis jau skuba į priekį. Yra žalas tubelis, nes ir iš to atakuoti iš triu toškų zonos. Šimonis jam drąsos nestinga, tačiau jo metimas yra netikslus ir dabar jau rimkus skuba į priekį. Geras perdamas Tormarkui, šis pašokdyna varžovą, tiesa, metimas yra netikslus ir kamuolį atkovoja sostinės krepšininkai, šimonis vėl su juo. Pozicinė ryto ataka, ieškoma sažalostubelis ir pražanga prieš jį. Pirmoji kauniečių komandinė pražanga, kol kas be jų ekipų žaidėjai neturi problemų su asmeninėmis pražangomis. Keitimai abiejose ekipuose, Vilniečiai ekipoje paslikaičia P.S. Rimkuso, Žalgėrio gretose vietoje Luiso Stormarko Etgaras Preibys, pasirodant parketo 25-asis numeris. Pražanga polime ir pražanga polime, jei neklysto, ašalui tubeliui. Vis tik kaip į rimkai fiksuojama pražanga, ką tik ant parketo pasirodęs mažai šiame turnyre rungtiniaujantis ryto, ekipo žaidėjas užsidirba pirmąją pražangą. Pražanga, kuri kainuoja kamulį ir dabar kauniečio ataka, Pankratėvas gauna bloką nuo ašalo tubelio. Lubelis išsiskiria šiame turnyre savo demonstruojamų žaidimų. Kancleriui šios rungtynės kol kas nesiklosto jo netikslus metimas. Marčiulionis bando pelnyti pirmuosius savo taškus, jo taškų nėra. Jarmalajevas po krepšių vis tik pelno taškus. Yra atvykusi čia Vilnius ryto ir galiu grupuotę. Nedaug, tačiau apie 10-15 ryto ekipos sirgalių yra čia Kaunožalgerio arenoje. Rimkus atakuoja iš tolimos distancijos, jo metimas netikslus, atkovoja Kamuli polime Kaunožalgeris. Kol kas tiesa dėl kamolių geriau kovoja Vilniečiai. 15-11 jie laimi kovo po krepšiais, tačiau ryto ekipoje yra suklydusi net 9 kartus. Čia Kamolys Iššoka iš lanko, dar vieną kamuolį atkuoja kauniečiai, trečiasis šansas šioje atakoje ir galiausiai praranda Kamuli Kaunas Žalgeris, Marčiulionis, ties klaidos riba, tačiau viskas baigėsi tom, kad fiksuojama pražanga ir fiksuojama pražanga, jei neklystų modestui kancleriui. Jeigu taip, tai yra trečioji jo asmeninė pražanga, taip ir yra pirmasis. Rimtas pavojaus signalas Mantui Šerniui. Kancleris gauna trečią asmeninę pražangą ir, ir yra keičiamas modestas vietoje, jo laurinas va ištaras. Finalas kol kas yra nesėkmingas kancleriui. Šešias minutės su pusė lieką dar antrajame kilinėje. Čia Adašymonis mina galinę liniją ir tai jau dešimtoji Vilniaus ekipos klaida. Kaukas Vilniečiai neatranda kelių link varžovo krepšio apolime, vos 16 taškų per beveik jau 14 užaistų minučių šiame finale. Ta įtampa yra sukaušysi Vilniečius ir neatsiranda žaidėjai, kurie galėtų patemti. Ir į tą ekipą Rimkus suklaidina savo varžovo, metimas netikslus, prie bys gauna bloką. Dešimt sekundžių dar kauniečio atakai. Pankratėvas turbūt žais vienas, taip ir yra. Jo metimas lenda į medinojus. Pankratėvas belieka pasidžiaugti nebent tom, kad išsaugo kamulį dar savo komandai. Pankratėvas dar beveik trys sekundės kauniečio atakai. Reikia metimo, vaistaras ir jo metimas yra tikslus. Ne pirmą kartą jau šiandien. Jis pataiko su atakai skirto laiko sirena, devintasis važtaro taškas ir kol kas jis yra sunkiausiai sulaikamas kauniečių gretose Vilniaus ryto ekipai, baslik, jo prasiveržimas į kairę pusę ir du taškai, reikalingai ir svarbus taškai Vilniečiams, sumažinantis kauniečių persvarą iki septynių taškų. Vilniečių gretose kol kas rezultatyviausias yra. Adas Šumonis su penkiais taškais. Čiaлка, dar vienas jo tolimas metimas yra netikslus ir kaip neatsitvertas Dovydas Rimkus. Kauniečiai paskutiniu metu susirenka nemažai kamolių po varžovų krepšių ir šį kartą iš, panau, išnaudoja tą antrąją galimybę, atgaras prieibys, jo du taškai iš vidutinės distancijos, Pankratėvas labai arti perimta kamolių, tačiau liečia koją. Lėčia Pankratievo koją, kamuolys ir Vilniečiai pratesavo taką, o antrasis kelinys jau įpusėjo. Pankratievas atsisėdo ant suolo, Krista grįžta ant parkėto. Danielis Baslikai, jo metimas 2.4 Baslikai, 6.00 apskritai, jis bando patemti Vilnius rytoje kipą į priekį. Naujas Rimkas. Tupelio blokas, tačiau prasižengia kitas Vilniiečių narys, Hubertas Pivorius. Jo pražanga siunčianti rinktų prie baudų metimo linijos. Rimkas padaiko pirmąjį baudos metimą, tik pirmasis jo taškas šiose rungtynėse. Jau penkis kamuolius yra sugriebęs. Dovotas Rimkus daugiausiai žalgerio ekipoje narkau niečiai. Prieš tai minėjau, kad atsilieka kovoje dėl kamolių, dabar jie jau yra išlyginę šį santykį 15-15 pagal atkovotus kamolius ir jau 7 kamolius polimerą atkovoja kauniečiai. Tas pats Rimkus net keturis kartus po oržo krepšiu atkovoja tą kamolį. Bando paspausti kauniečiai savo varžovus, įveikia šį spaudimą rytas ir baslik vėl iki galo. Šis tik pirmasis metimas netikslus, tačiau baslik turės vis tik galimybę baudų metimais pelnyti taškus. Na ir atsirado tas žaidėjas, kuris bando patraukti ryto ekipą polimetą, tai yra Danielius Baslik, galbūt nėra jis. Tas pagrindinis žaidėjas ryto gretose, tačiau šiame turnire ganėtinai sėkmingai rungtiniauja Danielius po beveik devynis taškus jis pelno. Dabar jo baudų metimai ir pirmasis yra tikslus. Abie kipos antrajame kėlinė yra prasižengusios po tris kartus, o Danielius antrajai baudos metimą meta pro šalį vienu tašku, jam pavyksta sumažinti kauniečių persvarą. Antrasis kelinys kol kas klostosi lygiai. Iki šio metimo, keras krisa meta iš toliai ir jo metimas yra, yra tikslus. Ir Arvidas Gronskis priverstas prašyti minutės per traukėlės. Jaučiasi Mareko Blaževičiaus trūkumas Vilniečių žaidime. Ir neatsiranda. Žaidėjų galėčių, galėsiančių tinkamai pakeisti Mareką Blaževičių. Tylį kol kas Augustas Marčiulionis, jo sąskaitoje 0 taškų, Ažalos Tubelis yra pelnęs vos 2 taškus. Pagrindiniai Vilniečių žaidėjai kol kas savo šešėlėje čia vėl. Tubelis atakuoja iš toli, tačiau jo metimas yra netikslus. Pirmą į tolimą metimą išmėtė šios dienos rungtynėse Tubelis. Tiesa, rytas atkovoja Kamulį Polime. Pagal neoficialų protokolą 1100 žiūrovų apsilankė šiame didžiajame finale pažiūrėti dvykovos tarp ryto ir žalgerio. O čia pražanga Polime. Jarmo Lajevas užsidirba antrąją asmeninę pražangą ir nepavykusi ryto ekipos ataka. Keturias minutės dar, dar lieka iki pirmosios šių rungtinių pusės pabaigos ir kauniečiai turi galimybę padidinti savo persvarą. Čia Vilniečio ekipos sirgaliai susilaukė švilpimo už savo skandotes kurios nėra pačios gražiausios. Keras Krisa tuo metu pataiko iš vidutinio nuotolio ir Krisos penkitaškai iš eilės. Padidina žalgerio persvarą jau iki rekordinės atžymos, 13 taškų pirmauja kauniečiai, marčilionės kubotas metimas yra netikslus ir bėga į priekį kera skrisa, bėga į priekį ir kauno žalgeris, čia krisa išprovokuoja marčilionio pražangą ir galbūt ir perdegė jaunosis augustas marčilionis, kol kas šiame finale jis akivaizdžiai nusileidžia savo oponentui, kauno žalgerio ekipos žaidėjui. Kerui Krysai, kuris turi galimybę pratesti savo seriją. Jau šeštasis jo taškas po eiliui ir bendrai vienuoliktąjį tašką pelno Keras Krysai. Jis jau dabar yra rezultatyviausias žalgyriečių žaidėjas. Jau 17 naudingumo balų jo sąskaitoje. Ir dvyliktasis Krysos taškas, nais, yra vienas iš realiausių pretendentų. Į naudingiausio šio turnyro žaidėjo apdovanojimą. Jo lab modestas kancleris kitas kauniečių lyderis šiame finale kol kas yra beveik tuščias. Jarmo Lajevas pelno du taškus, nutraukė kauniečių spurtą. Kauniečiai buvo pavojinga, jau pabėgė į priekį. Net 15 taškų skirtumų Jarmo Lajevo taškai mažina atsilikimą. Šeštasis Jarmo Lajevo taškas. Antrajame kelinėje Vilniečiai pagerino savo dvitoškių pataikymą, dabar jis siekia 43 procentų žymą. Tiesa iš toli Vilniečiai ir toliau atakuoja tragiškai, vos vienas iš aštonių kaugniečiai pataikė 30 ir čia dar viena pražanga. Baslik prasižengęs pats suprato, kad nereikėjo šios pažangos. Vilniečiai yra viršė keturių komandinių pažangų ribą. Ir Keras Krisa yra turbūt pats blogiausias variantas prie baudų metimo linijos. Mes dabar dar dvi baudas etas. Ir turės galimybę lengvai rink, surinkti dar du taškus. Prasižengęs Baslik sėdasi ant suolo vietoje jo. Grįžtant parketo Adas Šimonis. Arvidas Gronskis kol kas šiandien iš 11 registruotų žaidėjų panaudojo 10. Vienintelis Lukas Valantinas kol kas dar nerumpiniavo. Mantas Šernius kaip ir įprasta naudojasi 9 žaidėjų rotaciją. Sidarevičius, Murauskas ir Repšys lieka ant suolo. Repšys apskritai šiame turnyre dar nėra pasirodęs ant parkėto, keras krisa vėl šaltokrauliškai ir užtikrintai metą nuo baudų metimo linijos, vėl kauniečiai spaudžia savo oržovus, šiaip netai pavyksta įveikti šį spaudimą, dabar čia įveikia pirmąją spaudimo dalį, vilniečiai pelno du lengvus taškus, mantas ir upštavičius, jo taškai, tik trečiasis jo taškas. Vaistaras tarp kelių varžovų išsaugo Kamu likau niečiams, vėl Kamu likėro Kristo rankose, jo to, trys taškai ir pataiko Keras Krisa. Na, jo solo šau antrajame kilinėje, tiesiog niuždo Vilniečius, dar vienas tolimas metimas, skirtumas didėja, jau iki 16 taškų kyla ir triukšmas. Čia žalgerio arenoje Šimonis bando tą triukšmą nuraminti ir jam pavyksta tą padaryti, pataiko Šimonis. Labai svarbus ir reikalingas metimas Vilničiams vaistaras tarp kelių varžovų ir galiausiai praranda Kamulį Laurinas, Marčiulionis kuba į priekį. Ar bus pirmieji Marčiulionio taškai? Taip ir yra. Augustas Marčiulionis antrojo kelnio pabaigoje, tik antrojo kelnio pabaigoje atsidaro savo taškų sąskaitą. Tik pirmasis tikslus jo metimas ir Vilničiai pelno penkis taškus be atsako. Gerui Krysai, šis tik nepavyksta pelnyti taškų, nors jau 17 taškų turi savo sąskaitoje Estas, Rupštavičiaus tolimas metimas galėjo pratesti Vilniečių spurtą. Labai reikėjo šio metimo Vilniečiams, tiesa, klysta Kauno Žalgeris, padaugėjo kiek ho atiško atakų apie jose ekipuose. Ryto ekipoje Mačiauskas keičia tubelį. Tubelis ir toliau lieka nepanašus į save. Tiesa, šiandien tubelis spindi kitose statistikos kategorijose. Jis yra pelnės vos du taškus, tačiau atkovojo tris kamuolis ir blokavo jau net keturis varžovo metimus. O čia 12 ryto ekipos klaida ir dabar jau pozicinė žalgeriečio ataka niekur neskuba. Geras Krisa, viena iš paskutinio, galbūt net ir paskutinė. Kauniečio ataka pirmoje šių rungtinių pusė. Geras Krisa, vienas prieš vieną, jo driblingas ir metimas po driblingo yra netikslus. Dabar jau rytas turi galimybę savo ataką ir tai yra turbūt paskutinė jo ataka antrajame kilinėje. Vilniečiai gali laikyti kamuolį iki galo, dar 10 sekundžių. Augustas Marčilionis, jam užtvarą stato Mačiauskas, prie Marčilionio lieka prie Bys, Marčilionis ir graži ataka. Puikiai užbaigia antrąjį kelinį Augustas, galbūt nesėkminga pirmoji šių rungtinių pusė, tačiau antroje rungtinių pusė dar visko čia gali nutikti. Vilniečiai sumažina savo atsilikimą antrą kelinę pabaigoje iki devinių taškų ir kauniečiai po dviejų kelinių turi devinių taškų pranašumą 41-32. Dabar didžioji pertrauka, po kurios sugrįšime į Kaunožalgerio areną ir pamatysime, kasgi šiandien vis tik trumpuos ir ar Vilniečiai atras dar jeigu sugrįžtė šias rungtinės. Dabar didžioji pertrauka, trumpam atsisveikinu ir sugrįšime į Kauną jau po šakios tokios pertraukėlės. Kurie kol kas per pirmuosius du kelinius yra praradę jau 12 kamolių. Kiauniečiai brangina labiau, kamulį septynis kartus yra suglydęs Kauno Žalgeris, kovo pakrepšiais kol kas yra lygiai 19-19, abieji kipos labai mažai kol kas atlieka rezultatų jų perdimų, Žalgeris yra atlikęs keturis, rytas apskritai vos tris ir Vilniečiai savo žavus yra nubaudę jau keturiais blokais ir visus juos išrašė Ažalas Tubelis, o čia prasidėjo antroji šių rungtinių pusė. Ir ją pradeda Adas Šimonis, Augustas Marčiulionis, Danielius Baslik, Adas Šimonis, taip jau minėjau, Matas Mačiauskas ir 32-asis numeris Erikas Jaromolaevas. Toks ryto penketas prieš Gyti Mačionį, Kera Krisa, Laurina Vaistara, Gabrieliu Čelka ir Luisa Stormarka. Ir čia rytas tęsė savo spurtą, kurį pradėjo antrojo kelnio pabaigoje, du taškai, skirtumas mažiai iki septynių taškų. Vienu metu antrajame kilnieje atrodė, kad kauniečiai gali negrežtamai pabėgti, tačiau rytas atrado, jeigu sumažinti savo atsilikimą, čia pirmieji ir kauniečių taškai antroje šiurungtinių dalyje gytis mačionys. Jis įsirašo dar du taškus į savo sąskaitą, sąskaitą ketvirtasis jo taškas, o rytas surengė dar vieną sėkmingą savo išpolį. Pirmasis dvi savo etapas antroje rungtynių dalyje Vilniečiai užbaigė sėkmingai. Dabar ir Kauniečių antrasis atsakymas trečiajame kėlinėje. Mačiolnis vėl jis su kamoliu jo verpste ir Mačiolnis taip pat pelno taškus, keturi jo taškai iš eilės ir trečiasis kėlinys prasideda dviem sėkmingomis atakomis abiejoms abie ekipoms. 4-4 toks rezultatas ir Marčieliuodis praranda ketvirtą į Kamulį šiose rungtynėse. Čelka greitoje atakoje taškų nėra. Stormarkas atkovoja Kamulį. Ir dabar jau Čelka visiškai laisvas ir už tą laisvę jis nupaučia savo oržovus tolimų metimų. Kauniečiai kol kas neblogai pataiko iš trijų taškų zonos. Tai jau penktasis jų tolimas metimas iš dvylikos bandymų. Vilniečiai. Yra pataikė vos 2 iš 10, tai yra buvus yra pataikęs Ada Šimonis. Truksta kol kas kitų Vilnius ekipos snaiperių tikslių metimų. Tupelis keičia Mačiauską. Mačiauskas pakeitė startinėme penketę Mareką Blaževičių, tačiau kol kas Mačiauskas yra visiškai tuščias, nulis taškų, du atkovoti kamaliai. Marčiulionis, jis su kamuliu, na ir vėl klyst Augustas Marčiulionis. Na tiesa, galiausiai pavyksta jam išsaugoti kamuliu ir čia jau pasiseka Vilniečiams, buvo labai arti to, kad prarastų kamuliu, galiausiai tą kamuliu išsaugojo ir pelni du taškus. Geras krisa dabar prieš Marčiulionį. Kol kas šią mikrodvykovo marčilionis pralaimi, kerui krisai. Pažiūrėsime, kaip bus antroje rungtynių dalyje, kurioje ir spresis šių rungtynių nugalėtojas. Žalgeris per pirmuosius du kėlinius didžiąją laiko dalį turėjo persvarą, tačiau ta persvaro dar nėra tikrai pergalinga. Ir skirtumas tikrai nėra tas, kurio Vilniečiai negalėtų panaikinti, o čia Pivorius keičia Marčilionį, Pivorius kol kas yra visiškai tušęs. Jeigu per pirmuosius durytų akipo susitikimus jis rinko po 14,5 taško, tai jau vakar... Paskutinėse rungtynėse prieš Stelazūrą jis rungtynės baigė visiškai tušęs su nuliu tašku ir šiandien kol kas jis taškų nėra pelnęs, o kera skrisa. Ir toliau, kol kas varo į nevilti Vilniaus ryto ekipos gynyba, jo 3 taškai, 20 kero krisos taškas ir kauniečiai vėl, šoktė, kauniečių persvarą vėl, šoktelį iki 13 taškų. Čia pražanga. Pražanga sužaidus 3 minutės antroje rungtynių dalyje. Praeisiais metais šiame atrankos turnere vykusėme Kaune Vilniečiai trumpavo. Tiesa, tada finale jie rungtinėjo ne prieš Kauno Žalgirį, prieš Romos Telazurą ekipą. Ir laimėjo tą finalą Vilnius Rytas. Žalgiriečiai praėjusiais metais užėmė trečiąją vietą. Šiais metais jie kovoja dėl pirmosios. Skritai tai jau septintąjį kartą rengiamas vienas iš atrankos turnyrų Kaune. Kancleris gauna bloką nuo Ažalo Tubelio. Štai toks Tubelio pareiškimas, penktasis blokas. Kancleris liko nieko nepešęs, tiesa Vilniečiams nepavyksta išsaugoti kamulio. Na, gražus epizodas, Tubelis kol kas blokais vašyna čia į kairę ir į dešinę savo varžavus. Truksta tik tubelio taškų, kurių yra vos du. Jo tubelis dabar ir perima kamuligą, galime tikėtis kažko gražaus. Galbūt netaip efektyviai, tačiau efektyviai tubelis greitoje atakoje du taškai su pažanga. Ir jeigu ašalos tubelis. Pradės rinkti taškus, kauniečiams grėsia didelini malonumai. Ketvirtasis ažalo taškas turi galimybę pridėti ir baudos metimą. Tiesa, jo baudos metimas yra netikslus, prieš tai buvo dvi iš dviejų pataikęs. Trečiuojame gynimu galiausiai prameta tubelis, nepavyksta jam dar labiau sumažinti savo ekipos atsilikimo. Ansleris prieš Danielių Boslik ir šiandien kol kas nesiseka modestui, o prasiveržimas baigėsi klaida. Devintoji kumiečių klaida, Vilniečiai yra praradę net penkiolika kamolių. Ir galiausiai ir šešioliktai karta klysta Vilnius rytas. Labai daug klaidų, kurios, aišku, neleidžia dar labiau priartėti prie kauniečių, kurie kol kas turi persvarą. Ir turi kamulį savo rankose. Keras Krisa. Jo rankose kamulys šiandien. Keras Krisa pats renka taškus, dabar dar vienos jo tolimas metimas ir Krisa toliau varo į nevilti rytą, didina kauniečių pranašumą. Keras Krisa jau 23 taškai jo sąskaitoje, nesustabdomas kol kas yra kauniečių žaidėjas. Šiame turnyre jis pasižymėdavo rezultatyviais perdėmais, šiandien jo sąskaitoje vos 2 rezultatyvus perdėmais, tačiau kaip pats tai pataiko, tų perdėmų galbūt netiek ir reikia. Čia įkeros krisos tris taškus, atsako dviem taškais Vilničiai. Dabar Kauniečių pozicinė ataka. Gabrielius Šilkas, Šokdyna, Erika Jarmojavo ir Jarmojaevas čia pasikaršuoja, griebia už rankos Gabrieliu ir nesportinė pražanga visiškai lygioje vietoje. Maža to, kad Dabar Gabrielis Čelka mes du baudos metimus, tai dar ir kamulį savo rankose turės kauniečiai, o Jarmo Laujoje tai reikėjo paprastai prasižengti ir tai būtų tik antroji jų komandinė pražanga. Dabar Čelka baudžia už šią nesportinę pražangą Jarmo Lajevą. Du tikslus baudų metimai. Stormarka keičia Edgaras Preibys. Kauniečiai vėl turi galimybę padidinti savo pranašumą, antrajame kėlinėje 16 taškų skirtumų. Dabar pelnė 3 taškus savo pranašumą padidinti iki rekordinės atžymos. Tiesa, klysta, prieibys nesugauna kamalio. Trečiajame kėlinėje be ekipos daro nemažai klaidų, tačiau tas klaidas sėkmingiau išnaudoja Kauniečiai, kurie padidino savo persvarą. Trečiajai kelinėje laimi 15-10, to trečiajame ketvirtėje jau prabėgo 5 minutės. Tubelis spūdingai pandekrauti kamuolį iš viršaus. Kancleris sutrukdo savo varžovui, taškų nėra. Mačionis, čia yra 2 taškai, yra ne tik taškai, yra ir pražanga. Gytis Mačionis, vėlgi 2 taškai su pražanga. Ir skirtumas turi galimybę pasiekti jau rekordinį atžymą, jeigu mačionis patakys ir baudos maitimą. Taip ir yra, jo trys taškai. Skirtumo šoktelį jau iki 17 taškų 59,42. Neutraliems krepšinės ir galiams be abejo turbūt norėtųsi daugiau intrigos Kauno Žalgerio fanams, aišku, toks rezultatas yra tikrai tenkinantis. Vilniečio atsakymas 10 sekundžių jo atakai ir upštavičius nežaidžia jis vienas prieš vieną, atiduoda Kamoliu Marčilioniu, jo metimas iš toli, Kamolys skrėja pro šalį ir sutrikė, kiek yra Vilniaus ekipo žaidėjai. O kauniečiai tuo metu galėjo skirtumą sopalinti jau iki 20 taškų. Tiesa, rimkaus tolimas metimas yra netikslus. Rupštavičiaus, jo tolimas metimas, trečiasis tik Vilniečių tritaškis ir labai svarbus, man tas Rupštavičius pelno savo šeštąjį tašką. Ryto ekipoje rezultatyviausiai runtiniauja Danielius Baslik. Jos askaitė jau 15 taškų. Tiesa, jis kol kas vienas bando temti ryto ekipo trečiajame kilinėje. Baslik per trečiąjį ketvirtį yra surinkęs jau 8 taškus. Antratėvas prie baudų metimo linijos užtikrinta į patako pirmąjį baudos metimą. Tai tik pirmasis jo taškas, antrojo pelnyti nepavyksta, antrasis baudos metimas yra netikslus, Kamoli atkovoja Vilniaus rytas. Marčiulionis ieško komandos draugų, perdėmas Danieliui Baslik šiandien Jam sekasi, tačiau iš toli šis ikis nepataiko, man tas Rupštavičius. Jo dar vienas tolimas metimas taip pat yra netikslus. Dviejų ryto tolimi metimai per vieną ataką ir abu jie skrėja pro šalį. Šiandien labai trūksta tolimų metimų ryto ekipai. Dešimt sekundžių kauniečiams Laurinas Vaistaras prašo prie be užtvaros, dabar lieka prie Šermalajevo Vaistaras, jo trys taškai. Ir metimas yra netikslus. Toliau čokosiu kamolį sugriebė Davidas Rimkus. Devintasis kauniečių atkovotas kamolys polime ir Davido rimkaus prasiveržymas baigėsi nesėkmingų metimų iš pakrepšio. Šiandien Rimkus pelnė du taškus ir abu juos surinko baudų metimais. Čia dar viena kauniečių ekipos pražanga ir pražanga, kuris siunčia prie baudų metimų linijos Vilniaus rytą. O konkrečiai Mantą Rupštavičių šiandien žalgiris meta daugiau baudos metimų. Jau 16 metų Kalniečiai, rytui tai yra tik aštuntasis baudos metimas ir vos 4 pasiekė tikslą. Vos 50 procentų pataikymas Rupštavičius. Antrą kartą taip pat prameta Mantas Rupštavičius. Na, Baudų metimus reikia pataikinti, norint įvykti žalgėriui. Ir tokia bausmė Vilniečiams nepavyko pelnyti patiems. Dviejų taškų, du taškus greitojo atakoje pelno Davidas Rimkus. Ir vietoj to, kad skirtumas sumažėtų iki 13 taškų, jis didėja iki 17 taškų. O trečiasis kelinys jau artėja į pabaigą. Vilniečiai, jeigu šiandien patirs pralaimėjimą, tai negalės ginti Vitoriją pernai iškovoto čempionų titulo Belgrade. Kauno Žalgiris jau labai seniai yra iškovojęs Eurolygos jaunimo nugalėtojų titulo. 2007-aisiais paskutinį kartą triumfavo Kauniečiai. Nuo 2002 metų rengiamas yra šis Eurolygos jaunimo turnyras. Ir dvi Lietuvos ekipos po du kartus yra iškovojusios čempionų trofėjų. Laurinas Vaistaras į kairę pusę jo metimą ir prasidiržimo sustabdo Vilniaus rytas. Dabar Šimonis skuba į priekį, jo metimas viena ranka, du taškai. Žmonės antroje rungtinių dalyje taip pat pelno pirmuosius savo taškus. Jis antrasis dvi ženkli taškų skaičių pasiekė žaidėjas ryto komandoje. Dešimtasis jo taškas. Aštuonias sekundės kauniečiams. Pankratėvas. Prieš aukštesnį Danielių Baslik. Jo metimas iš toli. Labai yra netikslus. Kamulis įgrėbė ažalos tubelį. Skubai į priekį. Čia jau reikia stabdyti arklius tubeliui. Išsaugo Kamuli Vilniaus rytas, Marčiulionis jo gražus prasiveržimas iki galo ir du taškai. Augustas Marčiulionis šeštasis jo taškas, tiksliau jau ir aštuntasis Marčiulionio taškas. Pirmoji pusė jam nebuvo pati sėkmingiausia, tačiau po truputį, po truputį renkasi geresnė statistika Augustas. Aštoni taškai, keturėtų kovoti kamuoliai, trys perdajimai, du perimti kamuoliai. Tiesa, keturios klaidos gadina Marčiulionio statistiką. O Rimkus atsako taip pat ir savo taškais. Klysta Vilniaus rytas, apmaudė uh, klaida lygioje vietoje. 17 ryto ekipos klaida, vien Marčiulionis ir Ada Šumonis yra padarę jau po keturias klaidas. Ryto komandoje vėl ant parketo pasirodo Hubertas Pivorius, kuris ir toliau yra be taškų ir apskritai vos vieną metimą šiandien išmetė. Molėtoje Žerūno ekipoje atstovaujantis šį sezoną Pivorius. Vaistaras prieš Kasparą Janauską. Trys sekundės kauniečiams ir kauniečio ataka išgelbsti teisėjai. Iš vilpukas pražanga. Ir jau abie ekipos yra viršėjusios komandinių pražangų ribą. Taigi baudos metimus mes Edgaras prieibys. Šešiolikmetis išmažiai iki kilės 2 m1 cm ūgio polės. Jo baudų metimai. Likus jau kiek mažiau negu vienai minutė iki trečiojo kelinio pabaigos Vilniečiams per trečiąjį kelinį nepavyko sumažinti atsilikimo ir turbūt šį kelinį laimės Kauno Žalgeris, kuris kol kas šį kelinį laimi 24-19. Marčiulionis, tiksliau, pivorius, jo metimas yra netikslus. Geras Krisa per trečiąjį kelinį patekė, du tolimus metimus pridėjo dar šešis taškus. Jo sąskaita jau 28 naudingumo balai, jis dabar su kamoliu, čielka, penkios sekundės, čielka nemeta, vaistaras reikia atakuoti ir vaistaras galiausiai pelno taškus. Rytui dar lieka kelios sekundės savo atsakymu į Pivorius. Čia paslyg iš triukoškų zonas. Ir štai taip, po Danielius paslyg pateiko tolimą metimą, paskutinę trečiojo kelinio sekundę. Ir po trijų kelinių kauniečiai yra priekyje 68:54, o mes sugrįšime į Žalgario areną jau lemiamame ketvirtame kelinėje. Dabar trumpa pauzė. Ar pavyks sukurti intrigą čia didžiajame? Eurolygos jaunimo atrankos turnyro finale. Tiesa, ketvirtai kelnių su kamuliu pradės Kauno Žalgeris. Tai jau trečiasis atrankos turnyras vykstantis šį sezoną. Pirmieji du buvo surenkti Valencijoje ir Münchene. Pirmajame Valencijoje ten pirmą kartą buvo rengiamas toks atrankos turnyras. Laimėjo aikštė šeimininkai Valencijos basket. Antrąjį turnyrą Münchene laimėjo Madrido Realas. Pažiūrėsime, kas laimės trečiai Kaune, Keras Krisa, 3. Šiandien Keras Krisa pramesti beveik negali. 5 tolimi metimai iš 6 ir Keras Krisos metimai tiesiog žudo Vilnius rytą. Tiesa, šis tik panašu, kad 2. yra skaityti tubelis. Keletą įspūdingų blokų jau išrašė savo oržuoms, įspūdingų dėjimų nematėme, tačiau... Šis įtbuorti to dėjimo tubelis, pražanga tik sustabdo šį Vilniečių talentą. Vien baudų metimais galės pelnyti taškus tubelis. Be šių minėtų jaunimo atrankos, Eurolygos jaunimo atrankos turnyrų, dar vienas atrankos turnyras vyks vasario pabaigoje Belgrade. Ir galiausiai turnyro nugalėtojai visi susirinks Vitorijoje. Gegužės 16-19 dienomis ten bus viena ir iš Lietuvos ekipų. Šiuo metu arčiau to, kad būtų tomis dienomis Vitorijoje yra Kauno Žalgeris. Jie yra prieke 14 taškų skirtumų. Tiesa, dar kiek daugiau negu 9 minutės Vildės ir Vilniečiams. Na, čia ties klaidos riba. Išsaugo vis tik Kamoli Vilnius rytas, pivoris pradeda Vilniučio ataką. Šiandien pivoris yra visiškai tuščias ir panašu, kad yra praradęs pasitikėjimą. Ne atakuoja iš toliu pivorius, atakuoja Danielius Baslikai. Šiandien jis yra rezultatyviausias Vilničio ekipoje, tačiau ir jam nesiseka pataikyti iš triutoškų zonas. Vos vienas tolimas metimas iš penkių pasiekė tikslą ir apskritai Vilničiai yra pataikę vos 4 iš 16. Žalgyriečiai yra pataikę 7 iš 18 tolimus metimus. Čelka užsidirba pražangą. Vilniečioje ekipoje jau po keturis kartus yra prasižengę Modestas kancleris ir Laurinas Vaistaras. Vilniečioje ekipoje vienintelis Baslik yra susirinkęs keturias asmeninės pražangas. Tubelis iš trijų taškų zonos, na, labai netikslus jo metimas. Turbūt ir pats matė, kad kamolys neįkris į krepšę, ašalas tubelis. O čia Vilniečių spaudimas pasibaigė tom, kad Gabrielis Čelka krauna kamuolį iš viršaus. Vienas iš gražesnių epizodų šiuose rungtynėse. Marčilionis perdamas paslyka, vėl tubelis prieš Tormaka vienas prieš vieną ir čia be prožangos, aišku, labai sudėtinga sustabdyti puikių fizinių duomenų ašalotubėlį. Tiesa, šiandien jam nepavyksta, ne visada pavyksta pasinaudoti tą fizinę jėgą. Dabar jis išprovokuoja Stormarko pražangą, jis sėda sen suolo. Šiandien Žalgeris ir daugiau, ir tiksliau meta baudos metimus. 15.18, rytas yra pataikęs 8.13. Pivoris, jo tolimas metimas nepataiko. Pivoris atkovoja Kamulį Marčilionis. Ne pats aukščiausias žaidėjas sugriebė Kamulį po krepšiu, vos 1,90 m ūgio yra Marčilionis. Kauniečiai vėlį beveik įveikia ir įveikia galiausiai varžovų spaudimą ir truputį pasiseka Kauno Žalgiriui, tačiau sekasi geresniems ir šis ketgaras prieibys. Dar du taškai nepasiteisinęs Vilniečių spaudimas. Prieš tai Gabrielius Šelkai krojo kamuolį iš viršaus, dabar ir prieibys. Pelno lengvus taškus. Marčiulionis, trys taškai. Marčiulionis ranku nenuleidžia. Pelno jau 13 savo tašką. Penki taškai iš eilės. O čia vėl, na. Labai jau silpna ryto gynyba pavo žolų krepšių, prieipys pelną savo ketvirtąjį tašką iš eilės, maža to dar ir pražanga yra išviksuota, dar vienas baudos metimas ir niekaip nepavyksta Vilniiečiams rimčiau sumažinti savo atsilikimo, Kauniečiai įgė sulyčia persvarą, ją išsaugo antroje rungtinių dalyje. Tas skirtumas sviruoja į vieną, tai į kitą pusę, tačiau Vilniečiams nepavyksta kiek rimčiau sumažinti atsilikimą ar galbūt įnešti panikos ir į kauniečių žaidimą. Kauniečiai kol kas užtikrinti artėja prie tos pirmosios vietos, nors aišku Vilniečiai stengiasi viską daryti. Tubelis dar vienas jo metimas netikslus. Ir toliau, tubeliui niekaip nesiseka rinkti taškus. Čia įlipa į medį, dovadas rimkus, nėra pražangos, nėra taškų, marčiulionis, nesirišta metimui ir perdaimas, skersas perdaimas, čiaлка, dėjimas iš viršaus ir minutės pertraukėlė. Arvidas Gronskis prašo minutės pertraukėlė, tačiau jo auklėtiniai pamažu praranda kontrolę šiuose rungtynėse. Kauniečiai įgėjo 18 taškų pranašumą, o laiko lieka vis mažiau - 6 minutės ir 36 sekundės lieka iki ketvirto kelnio pabaigos. Ir labai realu, kad ir iki rungtinių pabaigos netranda kelių link varžovų krepšio Vilniečiai. Stringa jų polimas, gynyboje taip pat nemažai skilių ir kauniečiai tomis klaidomis naudojasi. Savo ekranuose dabar matote jaunasis Kauno Žalgerio šokėjas. Na, pasisekės, manau, šis Eurolygos jaunimo atrankos turnyras. Aštuonios komandos iš šeš, šešių valstybių, po dviejų iki pas šiame turnyre buvo iš Rusijos ir iš Lietuvos. Na, ir Aišku, krepšinio, Lietuvos krepšinio mėgėjams turbūt labiausiai pasisekė, dvi lietuviškos ekipos susitinka didžiajame finale. Galbūt trūksta intrigos, didesnės intrigos šiame finale, tačiau toks jau yra tas krepšinis. 2013 metais atrankos finale Vilniečiai sutriuškino Kauno Žalgerį. Gūniečiai 2016 atsirado Vansavo Vilnius rytų ir dabar trečiajį kartą atrankos turnyruose susitinka abi šios ekipos. Marčilionis po pertraukėlės išprovokuoja varžovo pražangą. Marčilionis antroje rungtynės dalyje yra kur kas aktyvesnis. Tiesa, šiandien jo oponentas Keras Krisa ryškiai pranoksta kol kas Marčiulioninkai. Kero Krisa sąskaitoja net 25 taškai, 31 naudingumo balas. Marčiulionis yra surinkęs 13 taškų ir 11 naudingumo balų, tačiau net 6 kamulius prarado Augustas ir aišku, žaidėjui padaryti 6 klaidas yra netoleruotina. Vieno baudos metimą iš dviejų pataiko Augustas. O čia vėl, kauniečiai, na, tiesiog labai lengvai veikia varžovų spaudimas. Ir nepasiteisina vilniečių sprendimas spausti savo varžovus. Aišku, galbūt reikia bandyti tą daryti, reikia bandyti perimti kamulį, tačiau kauniečiai, na, jau labai lengvai veikia tą spaudimą. Ir Renkasi tiesiog lengvus taškus. Kauno Žalgeris, Tubelis, galų gale pataiko ir iš trijų taškų zonos. Šis į kur kas efektyvesnis ryto ekipos spaudimas. Perima Kamulį Marčilionis, Ada Šimonis, jo metimas su pažanga, du taškai. Galbūt šie du sėkmingi ryto ekipos epizodai tiek polime, tiek gynyboje įkvėps Vilničius lemiamam šturmui. Ada Šimonis turi galimybę dar pelnyti vieną tašką baudos metimu. Ta ir padaro šeši Vilniečių taškai be atsako. Ir vėl ryto ekipos spaudimas. Vėl jį ganėtinai lengvai veikia žalgeriečiai. Tiesa, šis įka pelnyti taškų nepavyksta. Ir per... išsaugot, tiesa, kamulys, aišku, lieka kauniečių gretose. Keras skrisa prieš marčiulionį. Krisos metimas po užtvaros yra netikslus. Pavyksta apsiginti Vilnius rytoj. Vėl Marčiulionis skuba į priekį. Jormolajevas prieš atgarą prieibį. Pražanga polime. Erikas Jormolajevas užsidirba jau ketvirtąją asmeninę pražangą. Ir galbūt ne kiek skaudu, kad tai yra ketvirtojo asmeninė pražanga. Skaudu Vilniaus ekipai dėl to, kad nepavyko surieksti sėkmingo išpolio ir dar labiau sumažinti savo atsilikimą. Marčiulionis atpėjo Čelkos perdėmą, perima kamulį. Dar vienas Vilniečių šansas įpusėjo ketvirtasis kelinys. Vilniečiams, aišku, reikia greitų, tikslių atakų. Hubertas Pivorius iš toli, jo metimas labai netikslus ir Pivorius ir toliau lieka be taškų. Visi keturi jo metimai šiandien skrėjo pro šalį. Ir tų labai reikalingų taškų nėra. Čia ties klaidos riba, ginčas, ginčas ir kamolys ryto. Ekipai. Kauniečiams dar tikrai negalima atsipalaiduoti ir galvoti apie pergalę jau šiuose rungtynėse. Laiko dar tikrai yra. Marčiulionis, koks jo driblingas ir pritrūksta galutinėje fazėje tik tikslaus metimo. Apmaudos epizodas viską padarė Augustas Marčiulionis, kad pelnytų taškus. Taškų nėra, atgaras prieibys nenubaudžia varžovų. Ažalas tubelis, jo prasežimas nuo kranto iki kranto, niekas nesustabdo šio žaidėjo prasežimo ir man tas šernius, matydamas, kad jo auklėtiniai truputį stringa paskutinėse atakuose, prašo per traukėlį. Vilniaus rytas, nelinkęs lengvai atiduoti pirmosios vietos savo oržoms, sportuoja Vilniaus ekipa, sumažina savo atsilikimą iki 11 taškų. Ir norėdamas stabilizuoti savo komandos žaidimą, man tas šernius paprašė minutės per trukėlės, po, kurio po kurios vėl matome ryto iki paspaudimą. Keletą kartų šis spaudimas visiškai nepasiteisino. Šisik pristabdė kauniečio ataka, vilniečių spaudimas. Tiesa, kamulys lieka kauniečiams dar 8 sekundės jų atakai, mačionis. Gauna bloką nuo tubelio. Prieš šį bloką buvo užfiksuota pražanga Vilniečiams. Tai tik trečioji komandinė. Pražanga Kauniečiai jau yra viršė komandinių pražangų ribą. Tačiau pražanga metimo metu ir Gytis Mačionis. Prie baudų metimo linijos. Gytis. Žaigionų krepšinio lygoje Kauno Žalgeris 3 ekipoje rungtiniauja šis gynėjas. Jo du tikslus baudų metimai. Po kurių Vilniečio iki pas ataka Augustas Marčilionis, jis su Kamuliu. Marčilionis ir tubelis antroje rungtynės pusėje yra visai kitokie. Bando temti ją Vilniečius į priekį. Čia bando traukti Kamuliu Marčilionis. Tesa. Tai darydamas mino šoninę liniją. Ir dvi nesėkmingos. Dvi nesėkmingi epizodai Vilniečiams tiek gynyboje, tiek polime. O laikas vis tirpsta ir laikas, aišku, yra kauniečių sąjungininkas. Mačionis vėl vienas prieš vieną. Sudėtingas jo metimas netikslus. Jarmo Lajevas sugriebė kamulį. Vilniečiams reikia greitų atakų. Neberia laiko galvoti ir nebėra laiko reksti pozicinės atakas, tačiau aišku klaidų daryti negalima. Reikia žaisti greitai, tačiau reikia žaisti tiksliai ir efektyviai. Tubelis jo verpste du taškai. Tubelis pirmoje rungtinė pusėje galbūt nebuvo toks aktyvus, antroje rungtinė pusėje susirinko. Gražius skaičius, 13 taškų jau tubelio sąskaitoje, 7 atkovoti, kamuoliai 3 perimti, 5 blokai, net 28 naudingumo balai jau važiuoja tubelio sąskaitoje. O čia dar ir kamuolį praranda, kauniečiai neišsimisdami jo per 5 sekundės. Tiesa ir šimonių metimas yra netikslus, nepasinaudoja puikia galimybė sumažinti savo ekipos atsilikimo iki vienženklio deficito. Gabrielius Šelka! Jo tolimas metimas, nesakau, kad šis metimas uždaro nugalėtojo klausimą, tačiau Vilniečių situacija tampa labai komplikuota ir dar viena pertraukėlė Žalgerio arenoje. Ko šitą į kelionę? Užsisakykite parkavimo paslaugas internetu iš anksto, tai bus pigiau, patogiau ir saugiau. adciparking.com rūpinamės kelionės pradžia. Gerą kainą, daugiau kilometrų. Įsigykite privalomą į automobilio draudimą ir laimėkite naujų padangų rinkinį. Ginsidige. Su draugais daug smagiau. Atrasks Samsonų mėsos gaminius vaikams be alergenų. Samsonas, paragauk geriausio. Vytautas - aktyviai mineralai, kurie užveda. Gabrieliaus Čelkos tolimas metimas buvo labai skaudus durys ryto komandai, kuri bandė dar kabintis į šias rungtinės, tačiau aišku, dabar jų situacija yra labai sudėtinga. 14 taškų skiria komanda, so laiko liekavos 2 minutės ir 39 sekundės. Tiesa Vilniečiai po minutės pertraukėlės bus su Kamoliu. Na, Vilniečiai nebeturi kur trauktis. Jie yra arti to, kad galiausiai liktų antroje šio turnyro vietoje. Užleisdami pirmają vietą savo varžuoms Kauno Žalgeriu į Marčielionis. Perdamas į Armolavimą iš šis iš toli, tolimas metimas netikslus, dar atkovoja Kamulio Vilniaus rytas. Tiesa, panašu, kad... Po truputį, po truputį artėjame prie to, kad galėsime pasveikinti Kauno Žalgerį su pirmąją vietą šiame Eurolygos atrankos jaunimo turnyre. Danielius Baslik, pražanga gynyboje. Panašu, kad keras Krisa judėjo, nors čia Kauno Žalgerio arenoje susirinkę žiūrovą ir mano kitaip, tačiau paslik. Užprovokuoja varžovo pražangas, tos priebaudumėti molinijos Danielius. Šiandien jo sąskaitoje jau 18 taškų jis yra rezultatyviausias rytoje ekipoje. Kūniečia ekipoje ir toliau rezultatyviausias yra Krisa su 25 taškais. Jau 17 savo sąskaitą turi Gabrielius Čelka. O taiko baudos metimo Danielius. 19 jo taškas. Tiksliai ir antrojo bauda. bent jau šį keliinį kol kas laimi Vilnius rytas, tačiau nepakankama persvara, kad dar labiau priartėtų prie varžovų. Prasidėjo prieš paskutinę minutę šiame ketvirtame keliinėje, galbūt jau paskut, prieš paskutinę minutę apskritai šiose rungtynėse. Keras Krisa po driblingo 2 taškai ir turbūt tai jau yra viskas. Keras Krisa pelnoja jau savo 27 tašką stiprios jo finalo rungtynės, kaip ir apskritai visas šis turnyras apsigina Kauno Žalgeris. Ir tvirtais žingsniais artėja prie tos pirmosios vietos kauniečiai, kurie šiame turnyre panašu nepatirs nei vieno pralaimėjimo. Visas tris rungtynės jie laimėjo grupės turnyre, panašu, kad laimės ir didįjį finalą. Dar viena pražanga, kuris jūs prie baudų metimo linijos ažiolą tubelį, tačiau panašu, kad jis galės nebent tik pasigerinti savo statistiką. Nugalėto klausimas jau yra aiškus. 14 taškų atžaisti per minutę 20 yra kažkas iš neįtikėtinos srities. Tubelis pataiko baudos metimą. Statistika jo tikrai solidi, jau net 31 naudingumo balas. Tiesa, pritruko vis tik Vilniečiams šiandien į kitos pirmosios vietos, galbūt pritruko Mareko Blaževičiaus. Jis tikrai galbūt būtų kiek pakeitęs šių rungtinių svarstiklės, na dabar jau yra neaišku, kai būtų buvę, Blaževičius rungtiniauti negali. Ir be jo Vilnius rytas panašu, kad patirs pralaimėjimą. Vaistaras ne atakuoja, iš toli ne atakuoja ir priebysis. Iš vidutinės distancijos 2 taškai. Žalgyriečiai pelno 90 tašką. Vilniečių gynyba šiandien dažnai buvo sulaužama Kalniečio ekipos efektyvaus polimo. Praleisti 90 taškų be abejo yra daug. Baslik čia tolimus metimas nuo lentos. Dar spaudžia savo aržovus vilniečiais. Spaudimą lengvai veikia Kaunožalgėris, Gytis Mačiolnis. Na, ramdyni pabaigoje abie ekipos tiesiog renkasi taškus. Lieka dar kiek daugiau negu 30 sekundžių. Pivorius, Baslik dar kartą ištoli. Šis tik netoks tiklus metimas dar prasižengia žalostuvelis, baudos metimų nematysime, tai ketvirtoji pilniečių komandinė pražanga, kurią išprovokuoja Keras Krisa ir aš net nebejoju, kad jis taps šio turnyro naudingiausių žaidėjų. Finale 27 taškai yra rimtas pareiškimas į naudingiausią žaidėjo titulą. Ir panašu, kad kauniečiai neberengia paskutinės atakos. Dar 10 sekundžių lieka šiame turnyre ir kauniečiai švenčia. Jie yeah, šiandien yra praneš... pranašesni už Vilniečius. Vilniečiams belieka pasveikinti savo oržovus ir pasidžiaugti antrąją vietą šiame turnyre. Aišku, apmaudu tiek ryto ekipos treneriams, tiek žaidėjams, tačiau toks tas yra krepšinis ir šiandien.